Sveiki, mokiniai. Pamokos tema – Luis Carroll. Alisa stebuklų šalyje. Antonimai – veikėjo kalbos skyryba. Sužinosite daugiau apie Luis Carroll ir jo knygą Alisa stebuklų šalyje ir veidrodžio karalystėje. Pakartosite dialogo skyrybą. Atsiverskite vadovėlį. Taigi, Luis Carroll. Gimė 1832, mirė 1898 metais. Į anglų rašytojas, matematikos mokytojas. Jis labai mėgo sekti pasakas vaikams. Iš tų pasakų atsirado knygos Alisa stebuklų šalyje ir Alisa veidrodžio karalystėje. Siūlome jums perskaityti ištrauką iš knygos Alisa stebuklų šalyje. Perskaičius knygą, nepamirškite atsakyti į klausimus paraštėse. Duoti nauji žodžiai. Mylia reiškia kelio matas. Tolis ilgio matas lygus 25,4 mm. Prisiminkite, praeitą pamoką mokytis, kas yra antonimai. Užrašykite į sąsiuvinį šių žodžių antonimus. Mažas, žemas, storas, džiaugsmas. Nurašykite du sakinius su jungtukais be, o. Kokį skyrybų ženklą rašome prieš šiuos jungtukus? Turbūt galite sakyti, jog tai yra kablelis. Raskite du sakinius, juos nurašykite į sąsiuvinuką. Taip pat raskite tekste Alisos žodžius pačiai sau, kuriuos veikėjo kalbos skyrybo ženklus, tu jau žinai. Pabandykite perskaityti tekstą, atsakyti į klausimus po tekstu. Kaip keitėsi visų ūgių, kodėl? Dar kartą perskaitykit mergaitę žodžius pačiai sau. Ką galite pasakyti apie visų būdą? Kaip jūsų manimu baigėsi Alisos nuotykis? Jeigu jums patiko knyga, siūlome perskaityti ir visą knygą ne tik ištrauką. Taigi, sėkmės atliekant užduotį.